Lietuvoje vis aktyviau plėtojama mokslo, verslo ir studijų integracijos idėja. Tam vyriausybė jau skyrė milijoninę sumas finansuodama ambicingą ir daug žadantį slėnių projektą. Šiomis bazėmis vis aktyviau domisi užsienio mokslininkai. Svanso universiteto Velse mokslininkai jau kuria bendradarbiavimo strategijas, kurios plačiai atvertų kelius Lietuvai. Netmetu galimybės užmegzti glaudesnius ryšius su Lietuvos mokslininkais. Svanso universitetas jau bendradarbiavo su kitomis ES bei Teksaso valstijoje esančiomis institucijomis. Todėl mano ateities vizija – apjungti mokslinių bazių pajėgas. Norėčiau, kad įsprendinius įtraukti ir mokslininkai iš Lietuvos, kuriuose matau didelį potencialą. Tuo tarpu Lietuva iš tokio bendradarbiavimo išloštų dvigubai. Atsirastų daugiau galimybių kurti intelektinį produktą ir būtų pasisemta patirties apjungiant teorines mokslininkų žinias su verslo atstovų praktika. Lankantis Svansio universitete mes matėme didžiulį potencialą jų tose srityse, kaip kad mokslo ir verslo bendradarbiavimas, ko, sakykime, pas mus dar trūksta ir stengsimės pasinaudoti jų patirtimi, kad tą bendradarbiavimą realiai padaryti įmanomų Lietuvoje. Tikimės, kad tikrai patars mums, kaip geriau išvystyti tą kooperavimąsi su užsieniečiais. Tas ypatingai svarbu, kuriant naujus projektus, išeinant į tarptautinę rinką, kadangi tikrai mes dabar esame įsigiję unikalios aparatūros, kuri vienetai skaičiuojama netgi pasauliniu mastu. Todėl tikrai tas bendradarbiavimas su Svanso universitetu gali būti labai sėkmingas mums. Svanso universiteto atstovai jau susipažino bei teigiamai vertino visų santokos slėnio narių – Kauno technologijos, Lietuvos sveikatos mokslo universitetų bei Lietuvos energetikos instituto mokslinę veiklą. Plėtojamos tyrimų sritys bei teoriniai pasiekimai esą turi daug potencialo ne tik šalyje, bet ir už jos ribų.